Tai Benai, skridom kartu į Saudom vieną. Lėktuvė sėdėjai su Uzėla, kažką kalbėjot apie rungtynės, apie gyvenimą, apie ką aptarėt? Tai kalbėjom apie rungtynės, nes jie irgi žaidžia rytoj U21 su Šiaurės Airija, tai kalbėjom apie pačią Airiją, nes jisai irgi buvo su Žalgiriu čia žaidę, apie stadioną biškį ir palinkėjom tiesiog vienas kitam sėkmės ir kad grįžtumėm abi rinktinę su pergalė. Ką apie stadioną sakė? Geras sakė stadioną. Sakė, fainas, jaukus labai stadionas, tai kol kas taip ir atrodo. Ne, slėgimų jokio nejaučiu. Pradžiai buvo didesnis jaudulys nei dabar, dabar tas jaudulys prieš kiekvienas varžybas yra, bet manau puikiai su juo tvarkaus ir labai džiaugiuos, kad gaunu tą šansą toliau, tai tikiuos rytoj jo vėl naudotis ir pasinaudoti. Rungtynės tikrai neatspindi rezultato, koks jisai buvo, mes tiesiog brangiai sumokėjom už savo klaidas, tai rytoj mes turim vengtų klaidų, mes turim 90 minučių koncentruotai žaisti, disciplinuotai žaisti ir kuo mažiau daryti klaidų, tai jei mes tai darysime, aš manau, kad tikrai mes darysime viską, kad grįžtumėm į Lietuvą su trim taškais. Tai mes gaunam užduotis, mes jas stengiamės daryti, mes gaunam viską apie varžovą, visą analizę apie tą patį žaidėją, kurį žaisti, tai mes tiesiog turim susikoncentruoti savo darbą ir tai daryti. Benai, ta pergalė, tarkim, prieš to pačią Bulgariją, 3-1, na, kiek to emocinio impulso buvo tuo metu ir kiek jo dar yra iki šiol išlikę? Labai daug, bet aš sakyčiau, ne tik su Bulgarija, su ta pačia Šiaurės Airija, jos nebuvo blogos varžybos. Mes tikrai žaidėm gerai, bet sakau, už savo klaidas daug sumokėjom ir brangiai sumokėjom. Ta pati Šveicarija iki pirmų įvarčio mes tikrai žaidėm gerai ir vėl mūsų pačių klaidos, kurios kainuoja brangiai. Tai rytoj turim tiesiog daryti mažiau klaidų, bandyti iš vis nedaryti ir tikėkime, kad grįšime su pergalį Lietuvą. Pagrindinis dalykas analizė, kad tu žinotum, kur tu padarėjai klaidą. Kad tu žinai, kur tu padarėjai klaidą, tada gali iš jos mokintis. Ir tiesiog priimti tą klaidą, antrą kartą bandyti jos nedaryti, bet pagrindinis dalykas, aš manau, yra galvoje ir yra koncentracija. Jei tu būsi koncentravęs 10 minučių, tai vengsi tų klaidų.